Karpysi po to čia, ne, ar vis... Karpysi, aišku. Ar nori... Ne. Ar nori tiesioginę transliaciją? Ne, tai jeigu karpysi, čia... Easy. Gerai, pradedam. Darom tokį vasaros projektą. Pažiūrėsim, ar jis pasiteisins ar ne. Jūs komentaruose būtinai parašykit, ar patinka, ar nepatinka, ir kokius žmonės norėtumėt, kad mes čia pakviestume. Šiandien Žygimantas Janavičius. Taip. Va, pasipuošęs tavo Freddie Mercury's mėgstamasis, gal yra... Atlikėjas? Vienas iš mėgstamiausių, žinai, tas, ta muzika labai keičiasi, žinai, priklauso nuo aplinkybių. Vakare prie stalo vienokia, trečią ryte vėl kitokia, automobilį jo patinka. Trečią ryte, man labai įdomu, kokia muzika gal skamba pas tai trečią. Aišku, geriausia supranti lietuvišką ir su daug emocijų, tai tokia, manau, jo. O šiai Freddie's patinka, ypač kaip pamačiau filmą, toks pamatai, kaip tie tokie žmonės yra genijai, aišku, kažkai skirtinumai, kažkas yra problemas, bet dėl to yra genijai ir tikrai kūrė nuostabią muziką. O žaidėjom padeda muziką žaidėjom, nes, pavyzdžiui, man, žinai, atsijungt ar pailsėt, ar šiaip susikaupt, kartais įsijungia į vieną kitą playlistą ir atrodo į kitą pasaulį patenkia. Aš manau, kad žaidėjom jo, daugam aš pats matau, kad jie apšilimai išėjina sausinėm, vėl seniau pats klausydavau muzikos, bet aš per tiek metų atradau, kas man tinka, tai sakau, aš labai mėgstu tiesiog rungtynių dieną kažkokią rutiną, žinai. Tai sakau, maistas, kaip kojines pasidėti, ką ten suvalgyti, tai tiesiog aš įvedinėju kūną į tą varžybinį ritmą, kad jis jau žinotų, kad šiandien bus rungtynės, tai man patinka kiti ritualai, muzikos, aš neklausau. Tai kas, tai papasakau, kokia tavo rutina? Ne, tai sakau, būna, sakau, nu, stengiasi tą patį valgyti, taip pat ryte atsikeli tą patį ryte valgyti, per pietus stengiasi tą patį pavalgyti, jau žmona pyksta, jeigu ten namie visada gaminti. Taip pat telefoną pasidėti, tada laiku išeiti į salę tuo pačiu metu, visi tie patys pratimai, tiesiog, nu, toksai, kartais, kaip sako, per daug tų prietarų, visi ten, na, žygi, tu nesąmonės darai, jau važiuojam autobus, jau matau, kad vėluosi, viskas jau man negerai, tai kartais pasijuokia, bet man patinka rutina tokia, jo, toks. Neatsibodo? Kartais atsibosta ir sakau vienu, bet aš manau, kad reikia toks išlikti tiesiog susikaupus, nu, žinai, būna, nesužaidė rungtynį, jau galvoju, reikia kažką keisti, nu, vienos nieko, antros jau reikia kažką keisti, toksai sakau, tie prietarai, bet ne, tiesiog lieki ir su amžium supratai, kad tie dalykai neįtakoja, aišku, tavo žaidimo, bet tau tai paprasčiau. Kiek tu metų jau žaidi krepšinį? Nu, kai pradėjau, ką žinau, 19 į Žalgirį mane paėmė, taip ankstėjau žaidžiu, tai jau sakau, nuo 7 metų, ten pradėjom sportuoti toj sporto mokykloj pas Sigitą Krukį, tada dubleriai ir iš dublerių iškart į Žalgirį, po to atsakau. Aišku, 2 metus galiu išimti traumos kryžminį raikščią, kur nebuvo žaidimas, tiesiog rehabilitacija, bet prie krepšinio didžioji dalis gyvenimo. Turime čia klausimų, kur žmonės prirašė, tai... Vienas labai čia tinka, kad prakalbam apie jau tavo ilgą amžių krepšinį, tai klausė Saulius, kaip ir kur galima gauti tiek daug motivacijos ir kas tave stumia vis dar žaisti krepšinį, nes jau ta karjera vis tiek link pabaigos. Jo, tai aš manau, kiekvienas yra etapas, nu, tai vėl pradėjant nuo tų mažų dienų, tai visi matėm to savo idealus, aišku, ten tie Jordanai kabėjo plakatai, po to Jasikevičius Sabonis, tai varė tas, po to sakau, noras kažką laimėti, matėm, tos Lietuvos rinktinė buvo mano toksai vienas kaip prioritetas ir labai norėjau atstovauti jie čempionatę, bet sakau, vėl tam tikros aplinkybės, gal tas pats lygis, bet buvau šalia, bet nepavyko. Dabar vėl, sakau, jau norėjusi kažkiek ir finansiškai apsirūpinti, nes nu tiek sportas, tai atrodo, kad gali būti ir pelningas ir tas, bet man tai nepavyko, o dabar tiesiog meilė krepšiniu ir sakau, ir dabar artėjau karjeros pabaiga ir atrodo, nenori baigti, nes man patinka tos emocijos, išeini į aikštelę, bendrauti, ateiti į rubinėlę su komandos draugais, skirtingi, kiekvieną sezoną vėl su neskirtingi, suprasti jų problemas, išlaviruoti, tas skau, tą rubinę, manau, tas krepšininko gyvenimas, kur skaužiuoji kartu autobusu, sakau, dalinėsi tom emocijom, tai kaip sakoma, visada stovykloje gyveni, toksai smagus, toksai, nu, man patinka tas būdas. Esi gavęs kokiu nors, ar bijai klausimų, kurių bijai gauti? Ne, nebijau, ne, viskas gerai, visus galiu atsakyti, ką bijau, gal kitaip atsakysiu, bet ne, nebijau. Esi kada nors sulaukęs klausimų, kur, sakai, eik tu?
Ne, priklauso, sakau, irgi nuo situacijos būna. Būdavo, sakau, tai dabar čia kalbėjau po ryto rungtynių mane išvarė šikštės, gavau ten žinučių visokių tokių. Tavo, ką tau rašė? Nu, ten žioplėjai, tu ten tą visokio būna. Kažką... Šiaip tai gauni turų tokių dažnai, bet tu tiesiog jau susitosis taikęs, bet sakau, tada atėjau į rūbinę, toksai dienos, tos rungtynės žiūri, emocijos verda, pergyveni, kad palikai komandą ir dar kažkas tau rašo. Tada būnis ant tos emocijos, gal parašai, pat aišku, jis yra minėjau, ką aš čia darau, kur ten vėliuosi, bet būna, kad sulaukiu. Tu atrašai tiem žmonėm? Buvo, sakau, dabar buvo toks, atrašiau tiesiog, nu, tas emocijos, ką tu žiopi, tą dar, toks pokalbis. O tai, palauk, man atrodo, Amadas Keiveris, ar kas ten buvo pasiūlęs vienam sirgaliui komentaruose susitikti gyvai ir įsiaiškinti? Tai buvo, tai sakau, man gali būti, sakau. Kaip... O ką tu rašai? Tai ten buvo apie viską, sakau, nu, nesigilinant, sakau, nes sakau, sunku prisiminti, bet galėčiau net atsiverti. Vers gal ta reikėtų... Pasižiūrėjau. Ne, nežinau. Davai, įdomu. Ne? Nu, kažkur yra, palauk, pažiūrėsim. Pažiūrėk, nu, pasimk. Wow. Man reikia pažiūrėti Instagramas ar Facebookas, nes ten buvo... Mes po to ir paviešinsim tą vardą, pavardę. Ne, tai nereikia. Ne, jok, pažiūrim, ką tau žmonės rašė po turunkį. Tai gauni žinutę. Kaimėti, su kreiva jėbala, ką ten riekui žaidėjom į veidą. Neviduriuok. Taip, draugiškai jam pasakiau. Prisišikai jau tu su savo nuliniu pataikymu iš tritaškio. Šnekuti tu. Tu šiandien geras šnekutis. Bandėjai būt kūrybiškai stumtelio gytis ir kritai kaip obulys. Nekaimo Jurgiui, riekau sostiniai. Nu, tada sakau, aš jau susiradau ten visokius ten adresus, kur kas. Parašiau iš jam. Atvažiuosiu akumą pas tave pasikeis, galėsim padiskutuot. Parašo adresą, visada galėsi parodyti, kaip moki griuvinėti ant žemės. Tikiuosi, padarysi nuolaidą. Kaip buvusiam ryto žaidėjui, su nuolaida flopas visada. Gerai, pasakysiu, kad pas Vaflį atvažiavau. Na, tu irgi atsikritinėjai. Jo, nu tai aš taip sakau, nu toksai, nesinori labai, labai stipriai atakuoti, nesakau, nu, aš čia dabar papasakau, nesinori, kad jisai kažkur paviešintų ar papasakotų, žinai, kad žaidėjas ten rašinėja nesąmonės, tai to nesinori, tai tu bandai kažkaip gražiai atsakyti, bet ne su per daug ten tų visokių pipsėjimų, žinai. Nesusitikot? Ne, nesusitikot. O dar seniau apie tą kalbant, tai irgi gavau kažką žinutę. Dar galiu pasakyti, po Kėdainių čia gal prieš tai irgi pralošėm su Neptūnu prie Kėdainių, kažkas vėl parašė, ten vėl prastos rungtynės, atrašiau ant tos emocijos ir ten vėl kažkaip įsitraukė, bet nelabai plačiai. Ir po to gaunu skambutį po pusę metų, vasarą važiuoju, su žmona važiuojame šiais gimtainio, gaunu skambutį, žiūriu kažkas. Toks, nu, nemalonus kažkoks, bet pakeli tą, jisai, sorry, žygi, čia pasikaršyvau, aš tai irgi čia dabar gal susitinkam, viskas gerai, tipo, norėjau atsiprašyti. Ir sakau, ir kiti gal nežinai tos jų žmonių, ten tos savijautos ir būsenos, ką jie ten rašydami galvoja, bet sakau, būna, bet pripratę. Kairys du klausė. Žygi, ar tavo metimas visą karjerą buvo tokia pati tragedija? Nu jo, nebuvo, jis sakau, ne, gal pradžioje karjeros buvo geriau, po to sakau, buvo čempionatų pora jaunimo geresnių, bet jo, jis nebuvo labai stabilus, kuo aišku, sakau, atėjau Žalgirį, dubleriuose vėl buvo, nebuvo taip blogai, po to atėjau Žalgirį, kiti greičiai, kiti viskas, ir sakau, pasidarė sunku, nebuvau pasiruošęs psichologiškai ir jis taip jėjo žemyną, po to pradėjo ties tave rizikuoti. Viskas, sakau, taip susidarė, kaip sakau, užlipdo tavo etiketę, labai sunku pakeisti, ypač LKL, sakau, tu nesvarbu, ką bedarysi, tai kaip yra etiketė, jeigu tu esi blogas gynėjas, tave atakuos, nesvarbu, ką tu darai, jeigu esi blogas metikas, tai taip. Tai metimas jo, nėra mano pagrindinė ta, ir sakau, bet čia yra daug ir fiziologijos, sakau, ten tas mano alkūnės padėtis, ten riešos, sakau, ten tos. Tai yra tai viena iš problemų, o kita yra tikrai didelė problema yra galva, ir sakau, aš gal jaunoji toj stadijoj savo karjeros buvau, kaip sakoma, išdidus ir kažkoks, sakau, nu, komandose buvo kažkokių psichologų toksai, tas dideliuose, kur tave bandė pakryti, bet tai yra ne. Ir turėjau, man ir žmona bandė manęs pastumėti pas psichologą, bet aš kažkaip, sakau, nu, gal tai nebuvo normalu viską ir nenuėjau pasikalbėti, pabendrauti, gal būtų suradę tokią nors kažkokią vidinę problemą, kuris būtų gal pakėlus 5 ar 3% šiek tiek tą metimą, nes, sakau, nu, tai yra labai, kaip sakoma, technika, pasitikėjimas, psichologija, labai daug tų sričių, iš ko susideda, yra metimas. Fizinė būsena kojos, tai sakau. Nu, bet, kaip sakoma, tragedija.
Bet tiesa, kad, nu, va, sakai, rizikuoja ties tavim ir tau tada jau galvoju susidaro, kad tu esi laisvas, tu privalai pataikyti, tau leidžia pataikyti, reiškia, galvoja, kad tu nepataikysi ir visa tai praverda tavo galvoj prieš tą metimą. Jo, tai tas ir yra barjeras, kaip tave, forsuoja, tada pradedi, tu nesavas pradedi tripti, galvoti, tai mes, tai veržtis, viską, tai sakau, kaip nesi užtikrintas toks dvejonės, tai tada ir būna blogiausia, kaip tu sakai, viskas verda. Jeigu tai yra natūraliai, gauni metin, tai sakau, visi prameta ir geriausiai pažiūrės statistikas ir Mike James ir visi ten Eurolygoje meta 10-1, tai aišku, ateina diena, jie sumeta 5-5, tai tas pasitikėjimas labai daug lemia, kai tu sakai, ten tas mintis verda, tai yra labai blogai. O tai esi ėjęs pas psichologą, kad ar ne? Ne, tai sakau, tai čia gal buvo irgi tas, gal galėjo kažkoks būti mygtukas ir dabar kažkaip gal net ant savęs šiek tiek pikstu, žinai, sakau, aš nežinau, kas būtų, jeigu būtų, bet tada taip sakau, ne, taigi čia mes tvirtimam nereikia. Tai... Čia gal dabar jau pasikeitė tas požiūris turbūt? Jo, tai gal tu su amžium gal keičiasi, gal pati ta visa visuomenė pasikeitė tą psichologo darbą, nu, į tą... pagelbėjimą vėl kitas požiūris, tai sakau, nežinau, bet buvo klubuose, Žalgirį buvo psichologas, bet toks labiau iš lyderystės pusės, kaip visa komanda, kaip atskleisti, kaip vienas kitam padėti. Šiek tiek ryte buvo psichologija, bet irgi sakau, bet tai aš suprantu, kad komandinis darbas ir individualus darbas yra visiškai skirtingi dalykai, tai sakau, dėl to ant savęs gal šiek tiek pykstu, kad sakau, gal galėjo kažkaip kitaip karjerą pakreipti, bet čia tik tai apmąstymai. Gerai, žiūrim, kad čia dar prirašė Airi Disimo klausė, ką darydavai, kai jaunystėje draugai pasiūlydavo parūkyti? Jo, parūkytai užaugo tokioj aplinkoj, mano mokykla tokia buvo ir gerai, ir susidūrė ir su gerais mokiniais, ir su labai blogais, kurie ėjo klyskeliais, tai aš kaip sakau, turėjau tą savo tikslą ir prie rūkimo kažkaip manęs visai netraukė ir sakau, mes... Per pertrauką žaisdavom kortom, kas irgi nebuvo labai gerai, jie eidavo parūkyti, bet aš nuo to kažkaip atsispyriau, nes jau tada buvau susikoncentravęs į tą, kad aš noriu būti krepšininkas ir buvo tas suformuotas, kai mes nematom gatvėse viską, kad krepšininkai nerūko, tai man kažkaip taip nebuvo sunku atsispirti ir neberūkydavau. Marmurinis klausė. Po žandikaulio operacijos tapai sunkiai atpažįstamas. Ar turėjai dėl to kompleksų, gal buvo kažkokių patyčių, ar tai visiškai buvo sveikatos tikslais daryta operacija? Ne, tai žinoma, kad buvo patyčių, sakau, tai kaip vaikas buvo, tai atrodo sudėtinga viską, po to susigyvenau su tuo ir sakau, kai buvo stalčius, visi rašydavo, ten ar sakydavo, tai jau po to kažkaip kaip susiformuoja susigyveni, tai nebuvo problemų, bet sakau, gal kažkur viduje, sakau, kai mes kalbame apie psichologiją, gal kažkur viduje tos užslėptos problemos buvo, bet tai buvo, va, Karolis Tiškevičius komentatorius, matėm jį, po to, sakau, jis mane kažkiek pastumėjo, aš jau apie tai galvoju anksčiau, bet taip nesigavo, ir tada kažkaip pribrendo tas laikas, kad aš buvau Vilniuje, Simonas Grybauskas, susitikom porą kartų, papasako apie ateities problemas, tai buvo, manau, kad šitas vien ne tik iš tos estetinės pusės, bet buvo ir dėl sveikatos, nes papasakojo, kas gali būti ateityje, kokios problemos. Tai jo, tai dariausi iš tos perspektyvos. O po to, tai jo, buvo labai sunkus laikotarpis, nes žaidėm Lietkabelį. Aš tada nešiau, kaip sakoma, tą operaciją reikia labai didelio pasiruošimo. Mes forsavom ten realiai, reikėjo man pusantrų metų, mes ten bandėm, forsavom, stumdėm, tik ir... Žaidėm su Lietkabeliu iki mūsų paskutinės gal rungtynės buvo žaidėm finale gal 12 dieną ar kažkurę, o man 15 buvo suplanuota operacija birželio. Tai sakau, tai mes užforsavom, dar aš nebuvau pilnai paruoštas, tai buvo sudėtingiau ir 15 dieną man išoperavo birželio, o rugpjūčio dien pradžioje turėjau kaip tik išvažiuoti pirmą kartą į Vokietiją. Į Vokietiją, nu, kaip karjera, viską, aš ten kalbėti negaliu, valgyti negaliu, tai kontakto negaliu. Tai sakau, tai buvo sudėtinga irgi nuvažiau ten, nu, kalbėti negali, galvoju, kas čia atvažiavo per klaudą, žinai. Bet kažkaip susigyvenau, sakau, važiuojam į stovyklą, ten visi valgo, nu, man, aš ką turiu pasienį, nutribulę ten, mano buvo geriausias pirkinys dar iki šiol, dabar aš geriu kokteilius, bet buvo geriausias, nutribulę burgerį, dešrelės, ką nori, susimaišai ir viską. Tai jo, po dviejų savaičių buvom su žmona, ten Nica, Monakas, tai pas draugus.
Monako stoti irgi dieną išvažiuoju, ten, nes nieko negalėsiu pavalgyti. Taip. Vištienas, agurkų susitlaki, viską. Praeina ten diena ir atsidarėjau, toks nėra kvapas, bet reikia kažką suvalgyti. Tai buvo, sakau, buvo daug tokio to, bet viskas gerai. O dabar džiaugiuosi, nusakau, pasikeitęs, dabar jau stalčius ten to nebegirdžiu kažkaip. Kažkur prisimenu, kad tai buvo, bet praeitas etapas. Bet skaudėdavo, kai išgirsdavai, ypač gal... Kai vaikystė, jo, ir sakau, pas tas charakteris, tai žinoma, sakau, kiekvienas, sakau, tai aš po to ir kovodai, jūs supykdavai, eidavai ir pasimušti ar kažką, tai gal ir iš to irgi iššūkdo charakteris, kai tu už save turėjai pakovoti ir aikštelėje dabar turi pakovoti, rūbinį turėjai už save pakovoti, nes daug yra patyčių, bet... Kitas pliusas išmokau iš savęs ir pasijuokti, nes man patinka pajuokauti iš kito, bet jeigu tu nemoki iš savęs pasijuokti, negali juokauti. Yra daug tokių pavyzdžių, kurie mėgsta juokauti, bet jei kažką jam pasakai, tai sakau, aš per tą prizmę išmokau pasijuokti iš savęs, tai irgi gera patirtis. Dar vienas klausimas iš komentatorių. Šiaip pats skaitai komentarus apie save? Ne, žinok, kai buvau vaikas, skaitydavau, bet, sakau, gal 23 metų, kai buvau Šiauliuose, kažkaip ir pagau save, kad jokios tos, kaip sako, pridėtinės vertės, nežinau, nu kartais gal duoda to stimulo, bet ne, nebeskaitau. Nes visą laiką visiems viskas blogai. Jo, blogai, sakau, jo, blogai, tai sakau, kai būdavo iš tos dar seniau. Šiek tiek ne apie krepšinį. Aš gal net nežinojau šito, bet prieš kelis metus startavai su krevečių bizniu. Jo? Jo, buvo. Palauk, čia dar ne viskas. Jo. Prieš kelis metus startavai su krevečių bizniu ir netgi sakei, kad norėtum pats remti krepšinį. Tai kaip sekas verslas ir kodėl ant jokių marškinėlių dar nematom užrašo Janavičiaus krevetės? Tai jo, nežinau, ar pavyks remti krepšinį. Dabar yra, kaip sakau, labai labai sunkus laikotarpis, net nežinau, ar mes jį įveiksim. Tai yra perspektyvus darbas, bet sakau, mes atėjom su nulis patirties, atėjom labai anksti, patys pasidarėm ten pastatą, baseinus, ten aišku technologai dirbo ir mes, sakau, toksai buvo jisai eksperimentinis dalykas, o eksperimentam reikia daug finansų, daug išteklių ir daug kantrybės, tai sakau, nu, mes per tuos metus labai daug padarėm, daug patobulėjom, daug supratom, ką darėm pradžioje blogai ir, sakau, daug tų techninių sprendimų įsprendėm, kur tikrai mūsų pagerėjo tas, sakau, našumas ir visas, ką mes susitikęs, reikia užauginti tiek. Tai mes užaugindom ten 50%, dabar pakėlėm ten 80%, bet pakilus elektros kainom, viskas, sakau, nu, mums tai nėra pelninga ir einam daug į minusą ir, sakau, finansai nėra beribiai ir dabar mes tiesiog biškai pristabdėm tą dalyką, nežinau, ar jisai atgis ar ne, ar mūsų perspektyva, ar kitų žmonių, bet aš manau, kad tai ateities vis tiek, sakau. Bet auga tas krevetės? Auga, tikrai auga, aš pats valdės ir draugai valdės, tikrai skiriasi atvištinės. Ten tos tigrinės? Tigrinės, didelės, baltakojos, jos didelės, sakau. Iš tos energetinės pusės daug tyrimų padaryti, kurios tikrai geros, sakau, nėra ten tų visų kvapų, be jokių. Bet sakau, marškinėlių greitų metų neišvysyti, o jeigu išvysyti, tai nemanau, kad jau žygio. O Klaipėdai čia ar Lytai? Ne, čia buvo mes tarp Kauno ir Vilniaus, toksai, prie autostrados, toksai, lokacija, viskas buvo gera, tik tai sakau, ta technologinė pusė pavedė, sakau, turėjom jau projektai visas padaryti antro pasto su daug didelių problemų išsprendimų, bet atsimušėm į finansinę sieną, kurios nelabai galim perlipti. Karolis rašo, nekartai esi buvęs rinktinės sąrašuose prieš čempionatus, bet visą laiką būdavai atkabintas arba trukdė traumos. Tai kokia ta emocija būna, kai krepšininkai sutinka tokią žinę? Ar būna pykčio, ar apmaudo daugiau? Ne, tai tu supranti, sakau, tu vis tiek važiuoji, aš važiau, niekada nevažiau, kad kaip yra realiai, aštuoni gal žmonės, kur važiuoja pasiruošti ir važiuoja tiesiog į čempionatą, aš visada važiau kovoti už tą vietą, sakau, realiausi šansai buvo 2-14, kaip aš tikrai nebuvo geras pasitikinti sezonas buvo Prienuose, mes ten buvom antri ir šitam reguliariam, laimėjom taurę, aš tikrai atėjau su pasitikėjimu, kaip sakau, toksai pozityvus ir neblogai sekėsi, bet man tada lūžo ranka. Ir tai buvo natūralus atkabinimas, nors ten Kazlauskas tada buvo treneris, nu, sako, gal čia atsigausi, gal palauksim. Tai man tada lūžo ranka ir po to dar tais pačiais metais kalniečiui petis išniro.
Tai sakau, ten du šansų tada būtų, jeigu viskas būtum sveikas, tai buvo daug šansų žiūrėti į pasaulio čempionatą. 15 metais po ryto sezono toksai buvau, toksai, nebuvau toksai geras ir užtikrintas kaip tada. Ir Lukas labai gerai iššovė, tada buvo Kalnietis vis tiek, tai ta, ir Lukas po to sezono iššovė ten per pasiruošimą, puikiai žaidė, tai nu, tai tu supranti, kad viskas, nu, tiesiog supranti, kad tiesiog padėjai komandai ruoštis, nes vis tiek reikia konkurencijos, to treniruotėsi, nes vienas prieš kitą galvo, padėjai kažkiek komandai, tiek galėjai, ir supranti, kad ne tavo nosį, viskas, šiais metais nepavyko, žinai. Tai, o 19 metai, tai sakau, buvo pasaulio šitas irgi čempionatas, buvo kas Kalnietis ir Lukas. Aš irgi po traumos atsigavau, tą gerą pusę sezono sužaidžiau, atvažiavau, bet vėl, nusakau, ten nerealiai tos vietos buvo sudėliotas, tik tai yra klausimas, kaip treneriai modeliuoja ten visą tą rinktinę. Nes praeitais metais matėm, išvažiavo trys žaidėjai, išvažiavo ir Rokas, ir Lukas, ir Žemaitis. Tai man nepavyko būti toj terpėj, kad aš būčiau ties ar trečias, ar kažkoks. Tai sakau, dėl to apmaudu, kad nepavyko čempionate užsivilkti marškinėlių, sakau, buvo, dabar atsirado tie langai, porą kartų atstovau ten, buvo ir gerų rungtynių, ir smagu tos Lietuvos marškinėlius apsirengti, įdėti kažkokį nors minimalų indėlį, tai, bet dėl čempionato yra tas, kaip sakoma, karjeros vienas pliusiukas neuždėtas, kad čempionate nepavyko, tai gaila. Bet tas jausmas, sakau, nu, mes visi supratingi, manau, žmonės, žaidėjai, tai tu jauti, ar tu gali, ar gali, ten nėra kažkas, ai, čia pažintys, ar kažkai ten šitie mėgsti, nemėgsti, ne, tai yra bendras tikslas, treneriai dėlioja varžybas, mato, kas bus varžovai, kur ko gali panaudoti, tai, manau, sudėliotas planas nuo čempionato pradžios iki pabaigos ir iš kurio žaidėjo gali gauti. Tai... Bet sakai supratingi, bet ar sudėtinga suprast, kad tu matai žaidėją, kuris yra na, už tave geresnis. Ir tu gal mintys jau supranti, kad na, tau jokių šansų nėra ten nukonkuruoti šiais metais Lekavičių ar Kalnietį. Kaip savi tai sau ne, tai sakau, tai ne, prieš ne, tai visada būdavo Kalnietis, kur ta prasme jis važiuos, nesvarbu, sakau, nu, tam yra žaidėjai. Tu galėtų žiūrėti į rinktinę, ten Kalnietis arba ten vyresni žaidėjai komandose. Kai ten pradžioj pasiruošimo ar ten sezono pradžioje jie nežaidžia ir galvo, kam jis čia važiuos, kam jis reikalingas. Bet tu žinai, kad atėjus ten ketvirtį finalę ar tą, jo ta forma eis į viršų ir jis duos didelę naudą. Tai tas pats yra apie žaidėjų sezoną metu, kad ten gal tie veteranai, vyresni žaidėjai po vasaros sunkiau įsivažiuoja ir po to jau juos galima išnaudoti tatį, o vėliau. O ten irgi, nu, su Luku važiausiu 15 metais vėl konkuruot važiausiu. 14 metais buvo Kalnietis, ir tada buvo aš, Masiliauskas ir Juškevičius. Realiai, nu, tai Juškevičius ir kombinis, tai mes tą vietą visi važiavom konkuruoti. Bet sakau, taip susidėlioja, kad man ranka lūžo, kalno išnyro petės ir rados, su Šaru išvažiavo, tai o iš mūsų trijų galbūt vienas tik važiavo, aš važiavo du išvažiavo. Nu, tai va, tai sakau, matai, kaip susidėlioja. Bet tu supranti, aišku, tai tu vis tiek nori, bandai, bet tiesiog yra kaip yra. Tu matai, kad jau baigėsi, jau matosi, kad jau ant tavęs nestatomas. Jo žaidimas ten išleidžia tas 5 minutės, kaip sakoma, jau gale, kad tiesiog, kad duoti pažaisti, kad nes tu vis tiek sportuoji, aukoji laiką, tai duoti tas 5 minutės išbėgti, supranti, kad tu esi nerotacijoj. Tai lauki, kada jau pasakys, nes kartais jau sunku tada sportuoti, nes jau žinai, kad tu už savaitės, už dviejų ar ten už 5 dienų žaisi namo, o dar reikia ateiti treniruoti, dirbti, atiduoti visas jėgas, jau toks, jau tu nesi ten, tai sudėtinga. Manau, kad gan akivaizdus atsakymas, bet čia I know rašo Žygimantai, rimtas klausimas. Rytas ar Žalgiris? Vėl sakau, nu, tai reikia tiesiai atsakyti, sakau, nu, aš palaikau Žalgirį, aš užaugau to sistemą ir aš vis tiek būsiu šiek tiek žalias, nu, nes jau aš nu, kaip savo formavausi, buvau Kaune, Dugarių komanda, tada Žalgiris ir visas tas jaunystė kaltų formuojasi, praėdėjau čia ir daug draugų, daug pažinčių turiu čia, tai o rytės buvo tik toks trumpas labai etapas, tai realiai metai pusantrų, tai taip, tai aš Žalgiris, bet sakau, niekada nesakau, gal kažkada gyvenime
jeigu dirbsi sporto, ar ten būtų galimybė dirbti Vilniuje ar kažką, kaip sakau, hipotetiškai nesugrūdo, o aš čia noriu ir turiu būti, bet sakau, jeigu būtų galimybė, tikrai svarstyčiau ir nebūtų, kad ne, aš esu kaip ten yra daug kauniečių, ten tų žaidėjų, kur, aš nežinau, Jankūnas, nežinau, ar jisai galėtų dirbti ryte. Tai, ryto sporto direktorių. Jo, ryto sporto direktorių. Ne, aš manau, kad jisai jau pas man, aš žalias šiek tiek, bet ne tiek, kaip Paulius, tai sakau, pas mane priklausomai nustatys, bet aš žalį. Nu ir pabaigai, dar pakalbėkim, čia buvo visai nemažai klausimų tau kaip alytiškiui apie Alytų. Kaip tu žiūri visą tą situaciją, kai Alytaus komanda šį sezoną buvo tokia, kokia buvo, dabar jos nebeliko, Alytų nebeliko krepšinio, tau kaip alytiškiui, kaip viskas atrodo? Šiek tiek gaila, bet tai sakau irgi, iš vienos pusės gaila, iš kitos pusės džiugu, kad atėjo komanda, kurie žaidė metus Alytui ir parodė, kad jeigu surinkti konkurencingą komandą, duodi kažką, nu, ne tik, kad ne ten ateikyti važybas, bet duodi ateinį pas vaikus į mokyklas, populiarinį tą sportą ir kad Alytui mėgsta žmonės krepšinį, rinkosi į areną ir buvo nemažai žmonių, tai iš tos pusės džiugu, iš kitos liūdna, kad jisai iškrito, bet sakau, visiems yra ciklai etapai, tai buvo 10 metų klubas, ar kiek ne, 11 jis gyvavo, Tomo Pačėso padedamas, irgi, sakau, gal pabargo, išsikvėpė, nes irgi, sakau, daug finansų, daug, tai reikia padėkoti jam už tą, kad jis davė tą krepšinį, dabar reikia tikėtis, kad ateis žmonės, kurie myli krepšinį, kurie gali duoti užnugarį tam sportui, kad jie, ne tik, kad jis būtų ten kažkur, o kad jis būtų konkurencingas, kad prisiminti ten tos Alitos savylaikus, kaip aš dar sėdėdavau ten su Čmero marškinėlis ir ten dėl trečios vietos su Šiauliais ten kovojo, kur sakau, ten buvo ir fanai Urbonui, Bainikus nešdavo, viskas, sakau, tai gražu, negražu, bet tai buvo toksai inertinga kova, tai nertiesi tokio krepšinio, bet sakau, tai nieks jo nepalaido, aš manau, kad dabar toksai ciklas, dabar pereinamas laikotarpis, dabar futbolas atsigavo, grįžo į A lygą, tai gal reikia ten šiek tiek pakreipti ir tikiuosi sugrįž. Nekvietė tavęs į Vilkus, kaip alytiškė? Ne, nebuvo kažkaip nebuvo ten, nu, šioks toks gal ten kontaktas man kažką Tadas minėjo, bet mes jau buvom kažkaip kaip ir susitarę su Neptūnu, tai ne, nu, sakau, Vilkų, sakau, aš nenuvertinu iki savęs, bet aš suprantu, kur esu, kaip aš dabar už Klaipėdą atstovauju, kaip man patinka Klaipėda, kaip aš ten dabar jau daug metų. Tai, o Vilkai, kaip sakoma, jau vėl į kitą kartelę jie bando save pakelti. Šiemet komanda rinko labai stiprią, kitais metais vėl turi dar ambicingų tikslų, tai jiem reikia labai stiprių lietuvių. Tai sakau, nežinau, ar aš toj kartelė jau dabar esu ant tos kėdės, jėdžiu gal ant žemės, nežinai. Gerai, Žygi, tai ačiū tau labai. Dėkui. We'll be right back.